ir sunku treneriai nuo viso to šleifo atsiriboti. Kariniauskas nugarą į krepšį, paslysta ten Jarumbauskas ir pirmieji du lengvi taškai dešinę ranką iš pakrepšio. Nesėkmė ištinka Jarumbauską, Kadimas Džekas vienas rezultatyviausių Pasvalio ekipos žaidėjų. Kariniauskas ilgai nesiskiria su kamuoliu, įsiveržia į baudos aikštelę ir pelno taškus. Watsonas visiškai laisvas kampe, metimas yra netikslus. Oi, kaip negrįžta į gynybą svečiai. Derius pieno žvaigždžių krepšininkus, Jeffery Tayloras jau pelnė Bet šiaip dažnai sakė per treniruotės tokius metimus pataiko, tai gal nelabai galima ir kaltinti iš tikrųjų už tokią selekciją. O tai ir čia. Tayloras turi staigumo, greičio pranašumą prieš Jarumbauskį ir Simo tikrai sunku stabdyti šį garsų krepšininką. Šukuosina irgi turbūt pranašumas afro. Taip, be jone. Kėminė susidėjęs Taylor. Beručka ten perėmė kam. Jesilionio auklėtiniai. Pažiūrėkime, kokį darinį po vandę. Tayloras. Imitavo užtvarą tenai Žukauskas. Kariniauskas, aštriai baudos aikštelė, viena ranka. Tėtis stebi šį mačą, Mindaugas Arlauskas. Ir Tayloras lengvai. Taip, kai ką ir kalbėjom, Lekūnas atrodo perima Tayloro globą. Beručka, visiškai laisvas. O, visiškai pamirštas Arnas Beručka. Nes jo žaidimas yra labai įtraukiantis ir akį traukiantis. Taip, individualiai vienas pajėgiausių lygos žaidėjų. Tai aišku, labai laukiame Arturo Žagaro pasirodymo parketo. Tayloras! Taip, ir turintis charizmos gali būti piktas, griežtas ir nusikeikti per pertraukėlę, nors tikrai labai jaunas. Tayloras, na, vienas įmas iniciatyvos ir... Tai visiškai sugriovė su savo savyveikla Watsonas. Oi, kaip Žukauskas ar Lauskų išmušo kamuolį, kokios staigios Eigirdo rankos. Kiek nepatogus perdavimas, bet Žemaitis vis tiek. Reikėjo kažko griebtis vieno žvaigždėms. Turmanas ten sužaidžia kantriai, visą tai atsiperka. Martisatė, veteranas iš Latvijos, į dešinę ir Mekovulų blokas, atėjo veteranas. Šis du prieš du dviejų žmonių pusė su Mekovulų, neperskito centras jo perdavimo. Ir Žagaras, atidavė į Mekovulų, vėl Tarmanas. Minėtas bandymas iš toli ir metimas yra tikslos lygos komandas. Bet kabelis yra sužeistas žvėris. Utenos komanda neišgyveno dabar pačią geriausią atkarpą. Rytoj žaidžia su Šiauliais. Na pusės aštuoni būtinai įsijunki. Tai... Bet įvaldęs tą metimą atsilos. Kadimas Džekas dar čia minkšti lankai prienuose. Mėgstu kalbėti dažnai apie lankus. Palangoje šiais metais nebėra komandos, ar ne? Taip. Turmanas iš toli. Nes Rolandas Jarutis puikiai pažįsta visą Ukrainos rinką. Žinome, kad ten ne vienerius metus dirbęs tiek Mariupolyje, tiek klubuose. Mėnėtas poliečių gynyba, Jarumba, štai Džekas, nu, na, taip atrodo. Pasvalyje, kai kuriem legionieriam nelengva žaisti, ypač žiemą. Kariniauskas vėl praleistas stiprią kairę ranką. Kai... Rytoj nepamirškite Kauno Žalgiris. 2,5 kėlinio, 16 taškų yra niekas. Štai, antrą kėlinį jau pasvaliečiai laimė 16-15. Aišku, Vulfs žaidėjams labai sunku išlaikyti maksimalią koncentraciją. Bet tas pats vaizdas, nu kaipgi galima taip Kariniauskai praleisti kairę. Man atrodo, kai kurie pieno žvaigždžių krepšininkai, na, tiesiog jau... Laukia, kaip išganimo sezono pabaigos, legionieriai, kad galėtų važiuoti namo. Čia blokuojama švariai Jarumbauskas. Žinai, jeigu neišlaikysiu koncentracijos krepšinėje, čia tokius tolimas metimas, neišlaikysiu koncentracijos krepšinėje tarp sezono pavasarius, labai ilgai teks laukti naujo klubo ir pasiūlymą. Vietoje nepatobulėjo Darylas Duala, gal tritaškis šiek tiek geriau meta, bet... Naudos duoda mažai komandai. Čia Tayloras smaginas. Nustebau, kad skundėsi, kad labai kas neaštrina situaciją. Žagaras taip daugiau metą iš toli. Vėl jis atakuoja dabar netaikliai. Bruksas pačiumpa kamuolį ir...
Sulaimonas, būdos aikštelė, geras perdimas Bruksui. Šis kaip gražiai nenuleidžia gavęs kamuolį, neleidžia gynėjams jau. Lieka 40 sekundžių iki pirmos rungtynių dalies pabaigos. Aliupas! Gerai, ten už... Nugarai krepšį, Kariniauskas priešatė. Pirmiausiai ieško perdavimų Žukauskui, tai pavyksta, metimas turėtų būti taiklus, taip ir yra. Jeigu būtų Žukauskas... Kariniauskas. Lekūnas ginasi prieš Taylorą. Keičia užtvaras kampas Žukauskas, apgauna savo varžovą ir... Lieka prieš Watsoną Žukauskas, turi pražangų pasvalys. Reikia Watsonui vieną pasimti, bet jis turi tris asmenines. Dėl to ir Mekovulu čia du taškai iš pokrepšio. Kartai susidaro įspūdis, kad Vilkai taškus pelno, kada nori, kada netingi. Anthony Jones perdavimas pro nugarą, bet ne Džekui, o Beručkai perdavimas. Ir greitame polimetris žvilgsnis. Lietai tenais grįžta į greitojos greitąjį. Maitis šiandien gan kuklus, yra pelnęs 4 taškus. Gerai, bet dar užtvaro Mekovulu ir deda iš viršaus. Mekūnas ir Rumbauskas klysta. Mekovulu vienas prieš krepšį ir nesugraibo kamuolio. Sulaimonas. Gerai ginasi Šimonis kol kas. Aukštai pašokė Sulaimonas po gyvo driblingo ir du taškai nuo lentos. Johnsoną ir meta plytą. Oi, vos nesuskaldo lentos, čia Prienuose klysta Arlauskas. Mekovulu vėl nesugraibo kamuolio, iš pokrepšio nepataiko. Niekas netrukdė jam ir kad 14 taškų. Tautvydai, gal bresta lūžis? Perdavimas, kodėlgi ne, bet gal tas lūžis nebebresta. Taip, ir Prienų krepšinio simbolis. Kas kalbos pasklido, kad gal Šeškus na, ateity ir grįš į Prienus. Kelios sekundės iki kelnio pabaigoj. Žagaras laisvas, nepataiko. Žagaras Bruksui prašo kamuolio, Tormanas jį gauna. O Tormanas pritrūko jam šuolio, bet šalia nebuvo nei vieno. Tormanas nugarai krepšė. Kaip Šarlauska, keli pagazvinimai, gyvas driblingas, parkuojasi, meto atšokęs. Kačink, du taškai. Pavyko Martynui uždaryti dešinės pusės ir čia rimtas kamuolys, Kariniauskas. Juvelyrinis dėjimas. Susitrenkė rankos. Perdavimas Bruksui, vėl gerai bėga per aikštelę aukšto ūgis. Pelno du taškus. Na, į sunkiojų kraštų Sabonį keisdavo Mindaugas Lekarauskas. Tai Čivilis žaidavo kaip sunkusis polė. Tu galėdavo kartais ir pacentruoti. Žalgiris prieš Jonavos Sibet. Nepamirškite rytoj 17 valandą. Tikrai čia nemažai uždirba. Čia Kozys, Kretingiškis iš pokrepšio. Ir Kozys dabar pralaužė ledus, atidaro. Iššūkis jam, ne, tikrai. Ne pats turtingiausias Vulfs krepšininkas. Žemaitis. Kozys. Gerai, tenais išsiminėjo poziciją Mekovulu. Žemaitis iš pokrepšio, kaip per apšilimą.